Lapa Zombi. Prieš pradėdama žiūrėti šitą video, nepamiršk paspausti prenumeratą mygtuką, varpelę ir laiką, jeigu nenori praleisti kito video. Sveiki visi, su jumis Ratmuras, kaip visada. Ir čia yra siaubo žaidimas Resident Evil 2 Biohazard Whoop. Nu, atsidarysi ar iki pusės irgi? Taip. Ne taip įsivaizdavau savo pačią pirmą dieną. Plijona sako, gerai dabar. Galim pasiimti šitą ginklą. O, šoviniai. Čia kas? Užsikalti langam tikriausiai, ne? Užsitaisam šitą ginklą ir tada judam toliau. Kur čia judėsim? Kas čia toliau bus? Gerai. Miręs pareigūnas? Kas čia per radiją sako? Raciją tiksliau. Pareigūno veidas. Jam visą veidą suvalgė. Iškando veido, matot? Iškastas visas veidas ir mirė visai nesenai. Svalgė jį. Kas čia? Wow, kas tau buvo? Kas tau tai padarė? Ui! Išsigandau. Matot, iš veido nieko nėra. Čia eiti įmanoma? Ne? Čia kažkas krito. Kažką čia matėme. Pro čia zombis įlipo? Aišku. Raidum toliau. Kurgi mums toliau reikia dėti? What? O, kokia faina mačiutė. Tikriausiai bandai kažką čia suersinti, ne? Nu, man tave reikės nušauti, nu, aš negaliu. Man gaila, bet reikės man tave nušauti. Se. Problemas kaip nebūta. Jeigu pamatėte zombį, pirmą šaukite į koją, kad jisai pragrautų, tada šaukite į galvą. Tai yra labai lengva ir efektyviai galima nukenksminti juos visus. O, šuviniai. Dar šuvinių, labai gerai, mums šuvinių daug reikės. Dar čia kažką gal rasim. Kažkokie popieriai. Neskaitysim tų popierių. O. Žemėlapis. Gerai, viskas aišku, atnaujintas žemėlapis. Čia dar šoviniui turėtų būti. O čia įmanoma, čia užakinta. Gerai, čia lipsim, į virš. Gerai, lipam. Nu, ką čia rasim? Oh! Praeit neįmanoma, o čia tas zombis yra. Oho, dičkis vis dar nori pavalgyti, ką? Ką mes su ją darysime? Yra iššaunami koja. Viskas, matot? Va, du kartus šauni tą pačią koją, jisai jau atsistoti tikrai nebegalės. Nu jau, bėgiku tu tikrai nebus be su viena koja, ne? Žiūrėkit, čia daug yra vietų, kur kažkokios įtartinos man. Na, apsidairom. Čia įeiti neįmanoma. Tu turėjai ką nors? Ne? Čipsų norėjai, vat koks. Gerai, judam toliau į... O čia kas? Čia sugrįšim vėliau. Užvinam į ofisą. O, pareigūnas. Gunpowderis. Pravers. O, šoviniai. Irgi pravers. Ar spintelėse dar daugiau yra ką nors? Ne. Gaume peilį. Gerai, užsidedam tą peilį. Ir mums reikia judėti toliau. Čia daugiau nieko nėra, pareigūne.
Nustokite miegoti. Ai, miręs. Gerai, bėgam čia. O jis gyvs? Čia rakto reikia. Rakto neturim. Tu čia rėkui. What? Son of a bitch. Raitas nebepais. Šliaužia kiek nori. Tu. Su viena kojelė tu niekur paeiti negali. Nors ir daug šovinių švaiščiau. Žiūrėkit, nu jie nieko nebegali padaryti, jie lėti, matot, šliaužiai, šauni koja, nu nu, ir ką, ko tu nori išmainis, eik vėlno. Aš jis pergudrau viskas, o, kodas, bet žinot ką, kodo neišpręs, jeigu šitaip čia šliaužiais link manęs, nu, ateini, koks tavo vardas pareigūne, o, skaudė? Nebegyvs. Šovinių nebeužteks. Aš čia taip švaistausi. 15. Ir tada 7. Tada 7. Ar teks? Yes! Pagaliau, gerai. Pagaliau. O, papildomas vietos radom. Labai gerai. Pagaliau. Gerai, judam toliau, tada reiškia čia. Pintelės, čia jau tikrintos visas. Ten toliau daugiau nieko nėra. Iš mums reikės iš čia išeiti. Bet šovinių tai mes daug... O! Pareigūnė, atsiprašau. Bet jūs turėsit kristi ant žemės. Gyvs? Negyvs. Tikėkimės niekas neišgirda. O kas čia per vietą? Kas čia? Čia daiktų galim pasimti. Bet panašu, kad jie visur viskas. Jis negali vidų įeiti čia. Čia kaip ir saugi zona. Uo! Pareigūnė? Atsiprašau. Bet aš turėsiu jūs nušauti. Jūs gyvs? Negyvs, gerai. Kai aš šovinių visiškai neturiu. Visą laiką šovinių nebėra. O, be kojis mūsų. Yra, judam čia. Dar vienas atsirado. Duris barškinasi. Eik vėliop, aš su tavim nesiskaitysiu. Šovinių aš neturiu. Dar vienas čia. Čia gal kažkas bus. Praeinam pro visus tos zombius. Kiek čia galima, atprasme. Aš neturiu šovinių, jie ko nesupranta. Kaip aš prieš... Oh my god, kaip išsigandau. Oi. Kad žinotumėt, vos infarktą negavau. Dar vienas. Gerai. Bandam atrasti kodą. Ir, man atrodo, radome. Kasgi čia vidai? O! Winchesterio. Winchesterio šovinių radom. Labai gerai. Čia tušė. Kas čia? Portable seifas. Mes į tenais praeiti kaip ir nelabai galim. Čia mums reikės kažko užsukti. Nu įdomu, kaip čia mes praeisim. O tu net nebandai keltis. Čia kažkas yra, ne? O, yra. Kas čia per augalas? Pasigydyti tikriausiai. Taip ir supratau. Rai, bėgam atgal.
Oi, oi, oi. Tik tavęs man betrūko, gražuolėtų. Į pėdą tu šausi, gerai? Atsiprašau, šliaužiasi dabar visą dieną. Tu man nereikalingas. O, šviniai. Ir čia yra knopkė. Tai man atrodo, jau žinom nuo kokios vietos. Ir pagalvoti reikia... Palaukit. Šito raktor mums reikės ir tas ginklas trukdo jau. Bet šovinių tai tikrai reikia. Ir tas reikalingas pasigydyti irgi privalom turėti kažką. Nu, ginklą tai tikrai nesinori išmesti. Ai, peilį gausim. Jep, išmetam peilį, žinom, kad peilio dar turėsim. Gerai, judam toliau, pagaliau. O, dar vienas kodas. Nu ir koks čia kodas? D. Sama. O, pagaliau radom kodą. Ir čia... Dar kažkokie šoviniai. Kur mes visų šovinių šią desmės, man pasakykit. Nu čia teks palikti kol kas. O, raktas. Ir neturim raktų į vietos, ką daryti? Nieko išmest kaip ir negaliu, pabandom. Žinot ką, ginklą užsitaisom. O, vietas atsilaisino. Gerai. Raktą pasidedam. Einam čia. Kas čia? Nu va, gerai, einam toliau tiesiai. O! Matėt? Kas čia per daiktas? Kaip suprasti? Ten nieko nėra, gerai, einam čia. Ir judam toliau. Ar tau viskas gerai, kad tu čia taip kabi? Nes tu mane tai gazdini. Čia tikriausiai reikės susprogdinti šitą praėjimą. Ten mes turėsime kažkaip praeiti. Čia kažkoks medalionas tikriausiai, gal čia pasiimti reikės jį. Gerai, šitoj vietoj tai čia nebuvom. Kaip mes dabar čia praeisim? Aha, jis Marvinus kažką nori parodyt. Reikės pas Marviną eiti. Palaukit. Pro kur einam? Pro ten eisim. Einam pra čia. Ateina jau pas mus jie. Ojojojojoj, bėg. Bėg tik tai, čia praleidžiam, čia nereikia. Čia gal? Ne čia. Ai, palaukit. O. Man atrodo, čia raktų reikia. Jep. Man atrodo, kad raktų čia. Aha. Tiko, gerai. Mes išeinam, jūs palieku čia ramybėj. Taip, mums reikia pas Marviną atbėgti. Ką Marvinai parodysi? There you are. Come here. Take a look. Nu, ką parodysi? O, čia mūsų draugė. Raudonas laukas. Name's Claire. I came into town with her. You can get Raudon laukia. Through the second floor. East side. Jisai pasakė, kurią vietą reikės eiti, kad ją pasitikti. Thanks. Ačiū, leitinante. Tai ką, zombi, patiko video? Jeigu nori nepraleisti nei vieną video, prenumeruok Ratmiro kanalą, paspausk varpelį ir palaikink šitą video. Susitiksim kitame epizode. Iki.